Labas rytas, išmiegojau čia. Čia toks kaip ir, galim sakyti, Rusijais. Rusijai išmiegojau. 20 eurų sumokėjau. Bet šauru tvarkinga, visiškai ramu buvo. Taip, žodžiu, kokias 8 valandas beveik neatsibūdęs pramiegojom. Jo, susidėjau jau daiktus viską ir ruošiuosi į Neum miestelį. Aš aišku, tame miestelį ir esu, bet į patį centrą važiuosiu ten. Išgersiu kavos, pavalgysiu ir pažiūrėsiu biškį tą miestelį. Nes, kaip minėjau, verta pasižiūrėti, kaip atrodo šitas vienintelis kurortas esantis prie Viduržemio jūros Bosnijoje ir Hercegovinoje. Jo, kažkaip ne kažką, čia tik tai tokie namai sunuomojami. Ir viskas, apačioje jaučiu yra kokie nors žvyruoti pliažai tenai. Ir ta bažnytėlė tokia. Tai toks stiliukas biški kitoks negu Kroatijai. Ta bažnyčia matosi kitokį biški. Tai va, išgėriau kavos. Labai didelį padelį padarė kavos, tai čia užtruko gan ilgai, kol išgėriau. Ir bandžiau surasti, kur čia nuvažiuoti, ką pasižiūrėti, bet praktiškai čia nieko nėra ką žiūrėti iš tikrųjų. Yra gal porą pliažų, kurie taip vidutiniškai vertinti. Yra ta bažnyčia tokia stati. Tokia labai įdomi. Apart pliažų ir čilinimo ir sėdėjimo kur nors terasose ar ten restoranse, aš nematau, ką čia veikti. Ir net nesileisiu prie pliažų, nes ten, žinau, ten yra gan nemažas nusileidimas, po to reiks man vėl pakilti su dviračiu. Tai, praktiškai tenai tas pliažas turbūt nieko nesiskiria nuo Kroatijos. Su Kroatijoje dar įspūdingesnių pakrančių yra, man taip atrodo. Tai va, Bosnija Hercegovina manęs nenori paleisti, tai iš kavinės tik išvažiavau, ant šaligatvio važiavau. Toks garsas. Ir padanga per, 10 sekundžių išsileido. Ir būtent tą padangą, kur aš buvau įdėjęs tą kamerą, kur ale pralaiko 3 pradurimus. Bet jeigu taip greitai įsileido, tai bus skylė didelė ir tikrai neveiks ta, kaip sakant, tas skystis tikrai neuždarys ten tos skylės tokios. Nes išėjo oras labai greitai. Čia tas taškiukas, kur yra, čia tas skystis išbėgo iš vidaus, kuris turi užsandarinti, bet aš čia bandžiau pūsti kelis kartus, jisai tiesiog skystis kaupėsi, bet jisai var oras kiaurai. Viskas pasikeičiau. Tai važiuoju kažkur rankas nusiplauti ir kepiklėlę prieš valgant bandelės. Kažkokį bandelį su varškeriu. Hello! Taigi pasiėmiau porą būrikų su barške arba su sūriu, porą jogurto, prieš kelionę reikia užvalgyti, biškiuką angliavandenio. Šitie būrikai labai įdomiai tokie pailgi šičia, nes ten būdavo Kroatijai, tokie kaip piragai iškepė ir supjaustų. Čia pailgas. Gal aišku ir Kroatijai galima tokių rasti, bet skonis niekom nesiskiria. Labai skanu. Gal biškiai suresnis šitas. Dar nusipirkau visokiausių bandelių. Kad badu nemirčiau kelionės metu, nes būna, kad kelionė pradedu praktiškai badu mirti, nes neturiu ką valgyti. Bandysiu nesuspausti. O matėte, ten tiltas dar matosi. Jis yra Kroatijos daly ir tas tiltas pastatytas neseniai. Jį statė vien dėl to, kad būtų galima apvažiuoti Bosniją Hercegoviną, kad nereikėtų kirsti šito siauro ruoželio. O kaip tas siauras ruoželis atsirado Bosnijos Hercegovinos įtakoje, čia reikėtų istoriškai žiūrėti. Osmanų imperijai priklausė visa Bosnijos ir Hercegovinos teritorija, o dabartinė Kroatija, jinai nebuvo irgi kaip Kroatijos valstybė ir ten kažkokia karalystė. Tiesiog didžiąją dalį Kroatijos valstybės valdė Venecija, o likusią Kroatijos
dalį valdė Dubrovniko Respublika. Buvo tokia Dubrovnikos Respublika anksčiau, jinai buvo gana nedidelė. Ir jinai buvo gana protinga, bet jinai protinga, turtinga ir labai konkuravo su Venecijos Respublika, šita Dubrovniko Respublika. Ir visais būdais stengdavosi išvengti karo, ten diplomatiškai stengdavosi viską užglaistyti. Ir nenorėdama, kad Venecija užkariautų Dubrovniko Respublikos, jie tiesiog sudarė sutartį su Osmanų imperija ir jiems davė šitą ruoželį apie 20 km šitos pakrantės ir kad būtų kaip buferinė zona nuo Venecijos Respublikos. Tai jeigu Venecijos Respublikai būtų reikėję pulti Dubrovniko Respubliką, būtų reikėję eiti per Osmanų teritoriją ir automatiškai jau konfliktas su Osmanais būtų. Tai tokiu būdu Dubrovniko Respublika išsprendė šitą klausimą. O mes važiuojame į Dubrovniką, būtent ten, kur ta Dubrovniko Respublika ir buvo. Hello. Ir viskas paliekame Bosniją ir Hercegoviną, vėl Kroatijos sieną. Reikės to vėl pasą traukti jau čia. Biškuką ieškojo, kažko pas mane. Atėjo tokie muitininkė ir ten visas tašės, viską reikėjo parodyti. Kažkaip biškai abejojau dėl drono, nes kažkaip nebuvau pasitikrinęs, ar čia galima droną vežtis, ar negalima. Galvoju, jeigu pamatys droną, pradės kabinėtis. Galvoju, gali būti problema, bet kažkaip net nematė to drono. Pultelį matė vienoje vietoje, bet gal nesuprato, kas čia per dalykas. Sakau, čia mano elektronika. Ir viskas. Tai dabar vėl Kroatijai. Kaip čia jie išvertė visą kelią, čia platina irgi turbūt. Daug akmenų. Tai mes jau važiavome teritoriją, kur anksčiau buvo Dubrovniko Respublika. Ir čia aišku biškiukai kitaip turėtų būti daug kas negu buvo prieš tai Kroatijoje, nes ten aš važiavau kaip ir Venecijos buvusioj zonai. Tai pavyzdžiui, čia yra, ten tokia yra kaip sala, bet ta sala dar priklausė šitai Dubrovniko Respublikai. Ir ten toj saloj matosi yra tokia kaip siena eina, kuri juosia visą ten tokį miestą. Dubrovniko Respublikos viena iš tų tokių brangių prekių buvo druska ir jinai buvo saugoma būtent tame miestelėje. Ten yra Ston miestelis, ten Maliai Ston vadinasi, kaip mažasis Ston, yra dar ir didysis Ston. Ten jis irgi yra apsuptas tokia siena akmeninė su fortifikacijom ir su tvirtovėm. Būtent jos saugodavo ten tą druską, kad jos neplėštų. Wow, koks medis. Žiūrėk, kokių yra paremtas. Mūrinių stovų, kad ta šaka nelūžtų. Per šitą tiltą reikės važiuoti man į Dubrovniką. Čia jau šoko su diplomais. Čia dar viena mergina ruošiasi. Eina savo.
Taigi, artėjame prie Dubrovniko. Tai ir patekome į vidų. Taigi, Dubrovnikas. Vieni žino Dubrovniką iš reklaminių bukletų, kiti žino turbūt iš Sostų karų filmo, nes čia buvo filmuotas šitas serialas. Gan didelė dalis šito serialo čia buvo filmuota. Bet apskritai Dubrovnikas buvo kažkada miestas, kaip miestas valstybė, kaip Monakas, toks pavyzdžiui. Gal šiek tiek didesnis negu Monakas, bet panašiai jis buvo turtingas miestas valstybė, kuris netgi klestėjo nuo 14 iki 19 amžiaus. Tai čia 500 metų netgi gyvavo šitas miestas ir jisai buvo gan turtingas, gan žinomas visoje čia aplinkinėje Europoje. Ir jisai, nepaisant, kad jį supo gan didelės valstybės kaip Venecija, Osmanų imperija, Vengrija, tačiau šitas miestas išliko diplomatijos pagalba, nes jis niekada nesiveldavo į karus, nežinodavo, kad pralaimės, tiesiog visas problemas, visus konfliktus stengdavosi užglaistyti diplomatiškai, kai kada mokėdavo duokles, kai kada ten išsiųsdavo pasiuntinius, išsiaiškindavo, ištyrinėdavo. Būdavo toks kaip ir paslapčių saugotojas, kaip ir informacijos tikėjas kitiems. O savo turtus susikrovė iš prekybos, nes buvo jūrinė kaip tokia valstybė, respublika. Ir prekiavo, kas jos buvo, daug dalykų prekiavo, bet vienas iš tų buvo druska, nes tais laikais druska buvo naudojama daug kur ir buvo gan paklausi, tai susikrovė daug turtų. Napoleonas tiesiog nusprendė taip, kad nereikia čia tų Dubrovnikų, tokių mažų valstybių, tiesiog atsiuntė kariuomenę, išardė visą struktūrą čia ir panaikino šitą Dubrovniko respubliką. Tai tuom ir baigėsi šitos valstybės gyvavimas. O dabar šitas miestas, aišku, yra labai populiarus, labai daug turistų, netgi dabar, kai kiek važiavau aplinkiniuose miesteliuose, praktiškai turistų nėra. Čia pilna užsieniečių, kiniečių, amerikiečių, iš visos Europos pilnas važiavę. Ir Liepos mėnesį būna daugiausia, čia būna sausakimša. Tai va, su dviračiu aš čia labai daug negaliu trankytis, nes yra kaip tokios pėsčių gatvės, siauros gatvės, kaip prasivažinėjau, kai kur ten prasėjau. Vienas iš dalykų, populiariausių dalykų čia yra apeiti tą gynybinę sieną. Yra gana stora gynybinė siena, nes būtent Dubrovnikas investavo į savo saugumą ir pastatė tokį miestą apsuptą stora gynybinė siena su tokiais gan giliais apkasais, kad apsaugotų visą turtą viduje esantį ir savo tokią kaip ir nepriklausomybę ir laisvę. Beje, Dubrovnikas buvo apšaudytas iš jūros, man atrodo, iš jūros buvo apšaudytas
per Kroatijos nepriklausomybės karą. Buvo šitas miestas apsuptyje, buvo kaip fronto linija. Bet po to buvo atstatyta, daug pastatų, viskas sutvarkyta. Tokias tokelės, nežinau, kažkaip man norėtųsi ir daugiau čia kažką pamatyti, bet su dviračiu nesinoriu čia trankytis. Būtų galima daryti pririšti ir čia vaikščioti. Ta gynybinė siena apėjti. Iš tikrųjų, esu apėjęs tą gynybinę sieną Liepos mėnesį ir buvo labai karšta. Tai geriausias, man taip atrodo, vat, ir yra iki Liepos mėnesio geriausias metas važiuoti. Gerai, dar biškiu prasivažiuokime aplinkui, biškiuką pasivažinėkim ir po to už Dubrovniką aš vėl važiuosiu dar šiek tiek toliau, gal kokį 10 km, nes mačiau, labai geras kempingas yra. Man pakeliui į Juodkalniją, tai tenai aš tame kempinge šią naktį ir išmiegosiu. Tikrai buvo turtingas miestas. O turtus susikrovė, kaip sakiau, iš prekybos. Beje, buvo labai įdomiai sudarę sutartį su Osmanų imperija. Pats Dubrovnikas buvo krikščioniškas, bet Osmanų imperija, žinoma, kaip žinote, musulmoniška, bet jie vis tiek sugebėjo taip diplomatiškai susitarti, padaryti sutartis, kad jie tiesiog galėjo prekiauti ir Osmanijos imperijoje, ir likusioje Europoje, taip kraudamasi turtus. Tai va, vienas iš pagrindinių fontanų, šitas gražus fontanas. Aš jau grįžau prie tos pačios gatvės, kuri važiavau, nes kitom gatvytėm aš kaip ir nelabai galiu važinėtis. Ir laiptai visokie, dar ant bokšto, ant gynybinės sienos galima užlipti tenai, apeiti ratuką. Beje, nuo gynybinės sienos labai daug viskas gražiai matosi. Visi kiemai, visi pastatai. Gan faina ten apeiti. Ir jūra matosi, aiškiai, iš šonų. Nu nieko savo, po Dubrovniką su dviračiu varinėjai. Šitas irgi iš filmo, man rodas, yra. Jo. Oba. Tai vam palieku šitą nuostabų senamiestį. Tikrai fainas miestas, verta aplankyti. Ir ne vien senamiestis yra gražus Dubrovniko, bet viskas sutvarkyta, aplinkui prisodinta, prižiūrėta. Nu, gražu, čia iš tikrųjų atostogauti ne veltui daug kas ir važiuoja. Aš irgi važiuočiau mielai čia atostogauti. Ir pliažų yra čia aplinkui visokių. Tai va, atvykau į kempingą. Pilnas kempingas, praktiškai vietų nėra. Tai tiesiog čia laiptukas biškį nusileidau. Tuk. Jau radau tokią privačią vietą. Tik nėra labai lygų. Lygiausiai tai yra čia arba čia, bet čia yra kažkaip pamatai, matosi biškį eina. Nebent aš čia kažkaip ant tų pamatų ir statyčiau. O čia tai nestatysiu, nes čia krenta tos ir čia pilna prikritę. Va, kažkokie vaisiai čia. Be kvapo, net nenori ragauti, kažkokie labai minkšti ir tokie įdomus. Nes čia dėt palapinę, tai čia grinai ant tų. Bus palapinė visą kiaurų šlapė tokia ir prilipas. Tai turbūt va čia bandysiu kažkaip. Taigi dar pasijunkiau
kamerą, kad atsisveikinčiau. Čia yra mano stovyklavietė. Praktiškai vienas čia esu. Abejoju, ar be ateis kas nors, nebent dar koks nors užklydėlis irgi su dviračiu. Šiandienos kelionė pakrantė buvo tikrai labai gražiai ir faina. Gal ne viską nufilmavau, ne viską parodžiau, bet tikrai man patiko. Tiesiog nepatiko gal biškiuką per intensyvus eismas, kad turistų jau šiandieną buvo daug. Jau tikrai ir matau, ir kempingas pilnas, ir matosi, kas būna vasarą kempinguose čia visur aplinkui. Tai galima čia jau pamatyti, nes čia yra visiškai pilnas kempingas. Tai atsisveikinsiu su jumis. Tai su jumis atsisveikinu ir iki rytojaus.